Lietuvą. Šeštadienį Rygoje startuoja Europos krepšinio čempionatas. Į Rygą jau važiuoja būriai lietuvių, pirmos rungtynės šį vakarą su Ukraina. Darom pamoką! Žalia balta, žalia balta, hei! Hei! Rygoje jau nuo šeštadienį ryto būriuojasi lietuviai. Skamba žalia balta, hei, hei ir Lietuva, Lietuva. Paklausiu maistruolių, kokiu taškų skirtumu baigsis pirmasis mačas su Ukraina? 13. 15. Plus 10. Plus 13. Plus 17. Plus 10. 10. 17. Plus 12. Plus 15. Plus 15. 4. 12. 85-78 Lietuva. Nu, plus 10 Lietuva. Plus 12. 15 taškų. Plius 10. Lietuva plus 15. Plus 15, todėl kad stačiau plus 13,5. 20 mažiausiai. 19 plus. Plus 15. Plus 8 Lietuva laimės. 12 taškų šiandien, nes pirmos rungtynės. Aš plus 8. Plus 6. 17. Plus 6. Plus 28. 11. 9. 11. 9. Plus 13! Plus 13! Mes laimėsim! Mes laimėsim! Kauna! Mes